Mėly broliai ir seserys Kristuje, sveikiname jūsų sėkminėmis Šventosios Dvasios atsiuntimo švente, kai išsipildė tai, ką Viešpats prieš pat išdavystę, prieš pat savo kančią ir mirtį buvo pasakęs. Aš paprašysiu tėvą ir jis jums duos kitą globėją, kuris liktų su jumis per amžius. Tiesos dvasia, kurios pasaulis neįstengia priimti, nes jos nemato ir nepažįsta. O jūs ją pažįstate, nes ji yra pas jūs ir bus jumise. Tiesos dvasia gyvuoja bažnyčioje ir per bažnyčią. Ir mes dėkojame Dievui už ją. Ir ką ji parodo? Ji parodo mūsų nuodėmes, ragina mus atgailai. Bet nepalieka mus sutriptų ar nugriuvusių. Visuomet rodo į tą, kuriame yra išgelbėjimas, rodo į Kristų, į Kristaus kryžių, į jo mirtį. Ir ragina mus dėkoti ir garbinti jo prisikėlimą. Taigi šventoji dvasia kuria mumise tikėjimą, augina mumise tikėjimą. Ir aš linkiu, kad tiesos dvasia paliestų mus, o kai mes esame jos paliesti, išgirstume jos balsą. Jos balsą per Dievo žodį, kalbantį garsiai, kalbantį tyliai mums, kad mes turėtume gyvenimą arba, kaip Viešpats sako, kad turėtumėte džiaugsmo ir kad turėtumėte ramybės. Taigi Viešpaties ramybė te būna su jumis visais, palaimintos sekminių dienų. Ir mes jūs sveikiname iš Vilniaus Evangelikų Liuteronų bažnyčios drauge su ansambliu, mūsų ansambliu Adoremus, vadovė Renata Kreimerė. Ir ši giesmė, sekminių giesmė, tegul įsipina į visas mūsų maldas, skirti, kuriomis mes kreipiamės į mūsų visagalį Dievą, Tėvą, Sūnų ir Šventąją Dvasią. Amen. Palaimintų sekminių.